Tai tada, sakykime, prieš 15 metų. Šiaip tėvų atžvilgiu buvau labai geras vaikas ir labai gera paauglė. Tikrai nekėliau daug problemų. Gal dėl to, kad ir šeimoje auklėjimas buvo pakankamai griežtas, tai nebuvo net minčių atsikalbinėti, neklausyti, daryti dalykus, kurių nereikėtų dar nepilnamečiam daryti. Tai tuo atžvilgiu buvo viskas tvarkoj, buvau auksinis vaikas. Mokiausi gerai, daug pastangų gal ir nedėjau, bet tiesiog natūraliai gaudavosi. O šiaip buvau linkusi į individualizmą gal labiau, labai nemėgau grupinių darbų mokykloje, tarkim. Nenorėjau kažkaip, nežinau kaip išsireikšti, nelabai mėgdavau būti grupės dalimi, bet tai nereiškia, kad buvau kažkokia tai atsiskyrė. Viskas buvo tvarkoj, tiesiog gyvenau savo gyvenimą, turėjau savo idėjų, turėjau savo minčių, kol kiti per pertraukas eidavo į valgyklą, aš geriau pasėdėdavau mokyklos suolį ir kažką tai rašaliodavau. Tai, nežinau, ėjo ir praėjo ta paauglystė, gal ir gerai. Tėvams nekeldavot problemų, bet tai nereiškia, kad jūs pati jų vidinių tokių neturėjot, ar prisimenat kažkokių konfliktų? Kiekvienas paauglys mano galva turi labai daug vidinių konfliktų. Tai yra toksai tarpsnis, kai tu iš vaiko turi tokį pereinamą etapą link suaugusiojo ir tu imi aiškinti, kas tu esi, ko tu nori, kokia iš vis prasme gyvenime. Ir tokių ir egzistencinių klausimų atsiranda. Ir nežinau, šiaip yra pakankamai sudėtinga. Atrodo, kad tavo problemos yra pačios svarbiausios, nors dabar, kai esu suaugusi ir pažvelgiu atgal, tai pamatau, kad neįvelnia. Mano problemos buvo tiesiog eilinio žmogaus problemos, bet aš taip sureikšmindavau ir mano aplinkoj paaugliai elgėsi lygiai taip pat, nieks nesikeičia. Ta prasme, patarimo kažkokio neturiu. Aš galvoju, kad tiesiog reikia išlaukti, išaukti, subręsti. Ir jeigu yra galimybė, yra geras santykis su šeima, apie tai kalbėti. Apie sunkumus, apie problemas, kurios neduoda ramybės. Tai, nežinau, šiaip iš tikrųjų buvo taip seniai viskas. Taip nublanko. Ir dabar, kai pagalvoju, nebuvo tai baisiai, bet tuo metu atrodydavo daug juodų dienų buvo. Arba juoda, arba balta. Aš manau, taip dabartiniai paaugliai masto. Ir mano meto paaugliai visi. Juoda arba balta. Universalus ir amžinas dalykas, ar ne, juoda balta. Viktorai, kokia jūsų paauglystė? Papasakokit. Mano paauglystė. Aš jau man klausimas, aš taip bus nemandagus iš karto paklausiu. Kiek publikoj dar galvoja, kad esat paaugliai, pakelti rankas? Širdyje. Yra. Teisingai. Manau, kad to paauglio pas mus visus yra kažkiek. Šiaip, jeigu taip grinai grįžtant prie savęs, tai aš per daug neįsiplėsiu, nes žinau, kad yra filmuojama ir transliacija, tai aš per daug nepasakosiu, nes vis tiek gal tėvai kada nors pažiūrės. Tai šiaip, tėvam pas direktorius eit nereikėjo dėl manęs. Su policija reikalų neturėjom. Viskas buvo gerai. Tai tas paauglystės laikas toks tikrai buvo ganėtinai įvairus. Buvau, šiaip situacija tokia, aš pradėjau mokyklą ir ją baigiau Kelmėje. Čia netaip toliai, iš Šiaulius ganėtinai dažnai atvažiuodamas su draugais. Ir gyvenau šiek tiek už miestelio dar, tai susisiekimas pas mane būdavo arba autobusas, arba dviratis. Tai eilinį vakarą išeiti į gatves, į patrint asfalto, kaip tada būdavo sakoma, ar šaliu, bet vis pasišlaistyti, aš tikrai neturėjau realiai suplotintom savo kaimeliu. Tai tam laukdavau penktadienį ties į miestą nuvaryt, būdavo tenais visko tada jau. Tai mokiausi tiek, kiek man buvo įdomu, iš tikrųjų buvau tas blogasis vaikas, kuris kartais ir blogų pažymių parneša, tas man tiesiog neįdomi tema buvo, tai aš nesigilindau, neįdomu, kas įdomu, tą pasimokydavau. Tai ta paauglystė tokia įvairi buvo, ir visko buvo, bet ką aš taip pat irgi, kai tokie klausimai ateina, vis pagalvoju atgal, ir kai knygą rašiau, tai iš tikrųjų aš paauglystėje stengiuosi labai daug visko patirti.
kas susijęs su mokykla. Galvokim apie gerus dalykus. Kas susijęs su mokykla? Vyksta kažkoks projektas, ieško savanorių, ieško žmonių, kas gali dalyvauti. Gerai, dalyvausiu, gal bus įdomu, važiuojam kažkur. Nu, tai tokiu būdu ir teko į užsienį pakeliauti, ir Lietuvoje projektų įvairių būta. Po pamokinę veiklą išbandžiau labai daug skirtingų dalykų. Niekas galiausiai tik neprikibo, kad tai tapo mano gyvenimo kažkokia dabartinė dalim. Dažniausiai nieko nėra. Futbolą žaidžiu, kašį, sportas, kūryba, visokie kiti būreliai po pamokinės veiklos, meno mokyklos ir visa kita. Tai kažkur liko čia ir patirtyje atgal, bet tai buvo šiaip žiauriai naudinga man kaip žmogui. Nes tada tu išeini iš tos varėjimo, pamatai kitokių žmonių, pamatai, kaip kiti gyvena ir tiesiog praplėti tą savo tokį burbuliuką vadiną. Tai ta paauglystė tokia įdomi buvo. Ir šiaip, kai aš irgi taip žiūriu į mokyklos laikus, kadangi paauglystė irgi ganėtinai daug laiko praleidau su kompiuteriniais žaidimais, buvo toks etapas. Ir šiaip kompiuteriniai žaidimai, aš iki šiol manau, kad tai yra labai geras dalykas ir tie, kas merkia juos, nu, biškiai klysta. Bet realiai gyvenimas ir ta visa mokyklos dalis, ir aš tai žiūriu kaip į tokį tutorialą, apmokymą, kaip gyvent toliau. Ir tu eini per klases, eini per tutorialo lygius, viskas vis sudėtingėja, visko daugėja, problemos didėja, jis atrodo vis baisesnės, bet tu eini, praeini, baigi mokyklą ir tu arba pasiruošiai gyvenimui, arba ruošiesi toliau. Ir kodėl aš irgi dar save kartais paauglio laikau, nes aš ir toliau mokausi gyventi, nuolatos. Ir tas vis pasikeitimai, nauji iššūkiai gyvenime, viskas iki šiol eina. Norėjau paklausti, apie kokias problemas tavo draugai paauglystė nežinojo, ką tu slėpėjai savį ir kokio lygio praeit buvo sudėtinga praeiti tą lygį, kokią? Šiaip nežinau, aš irgi paauglystė buvau, kaip ir turbūt iki šiol likau, aš labai dažnai užduodu tos visus klausimus, o kodėl, o kam, o kodėl kažką reikia daryti. Skambi kaip mano trimetė. Ir skambėsiu turbūt toliau visą gyvenimą, nes o kodėl, reikia kažkur eiti kažką daryti, o kodėl, o kam. Ir galiausiai tos atsakymus arba tu randi, arba numoji ranką ir pamiršti. Tai tas mokyklos laikais irgi iš tos daug man tokių klausimų kildavo. Ir tų tokių, kaip ten susibūrė žmonės į gaujom, priklausomybę, kad reikia priklausyti kažkokiai hebrai. Aš to šiaip nelabai gyvenime turbūt ir jaučiau, bet nežinau, ar šiai geografinės aplinkybės ar kiti dalykai susiklosta. Bet, nu, tai turbūt yra svarbu, bet man ir vienam kartais patikdavo būti. Ir iki šiol patik. Du individualistai šiandien mūsų kiemuose. Man įdomus dar kitas momentas, kai jūs kalbate apie lygius, kuriuos perėti turėjot kaip kompiuterį. Tai tas lygis pasirinkimo kelio savo po mokyklos. Ar jums tą lygį buvo sudėtinga spręsti, kur jūs norit, ko jūs norit? Ir nu, daugybė paauglių tam etape labai pasimeta, nežino, ko jie norėtų. Kaip ir jūs, sakykime, išbandė daugybę veiklų, nežino, kuri veikla yra jų veikla. Kaip jūs atsimenat tą pasirinkimo momentą, ką jūs pasirinkot, kaip nukeliavo gyvenimas toliau po, sakykime, paauglystės pabaigoj, tos apsisprendimuose ir kaip viskas klostėsi toliau? Man? Mano pasirinkimas buvo pakankamai aiškus. Galvau arba krypti link filologijos, arba turizmo. Filologija būtų reiškia, kad pasilieku Lietuvoje, su turizmu turėjau galimybę rinktis. Tai nežinau, iš tikrųjų gavosi pakankamai anksti, gal jau 10 klasėje žinojau, kad noriu studijuoti užsienyje. Tada pasirinkau turizmą. Tai kadangi stojant į Anglijos universitetus svarbiausia yra 11 klasės pažymiai, tai jau pradėdama 11 klasę žinau, kur ir ką studijuosiu, taip kad be problemų. Šitą lygį jūs praėjot labai lengvai, o kaip jums Viktorai buvo? Pas mane buvo taip, kas nežino dabar, tai stojimai vyksta per LAMO BPO sistemą į visus Lietuvos universitetus. Pirmiausia, tai šiaip aš visada žinau, kad aš noriu studijuoti, bet kadangi mano pažymiai irgi, kaip sakiau, būdavo pagal tai, kas man patinka, kas man nepatinka, biškai prasčiau, tai buvo klaustukai, kad į kai kurias vietas gal ir neįstočiau, kitur gal ir įstočiau, bet aš žinau, kad aš vis tiek noriu studijuoti, aš nenoriu po mokyklos iš karto į kaldų papkių, ką dabar kartais jau giržiu iš jaunimo, kad kokios ten tos studijos, eisiu kaldų papkius, nu ir ką tu paskui veiksiu su tom papkiu. Tai šito klausimo man dažniausiai neatsako be to, kad bemba nauja pirks, bet tai
aš kai žinojau, kad aš noriu kažkur studijuoti, tai yra LAMA BPO sistema, kurioje užsiregistruoji, surašai dalykus, kur tu norėtum studijuoti, įvesti tvarką pagal noriu labiausiai, noriu mažiausiai. Tai aš savo šitą sąrašą užpildžiau likus 2 valandas iki sistemos užsidarymo. Aš jį pradėjau dėlioti, aš jį keičiau, ten buvo ir politologija, teisė, inžinerija, atsinaujinanti energetika, dar kažkas galiausiai, kažkada paskutiniam dienom užmačiau tokį dalyką kaip komunikacijos studijas. Viešoje komunikacija ir galiausiai jisai atsirado pas mane gal penktoj vietoje ir taip jau atsitiko, kad kadangi mokiausi tai, kas man įdomu, o ne tai, ką reikėjo, tai įstojau į 5 savo pasirinkimą. Ir tai buvo geriausias dalykas mano gyvenime turbūt. Man kaip dažnai sako, tu niekur kitur netiktum įskiriu šitoj srity, tai visai gerai. Taigi, taip sakant, paskutinės akimirkos galutiniai apsisprendimai, pasisekė viskas su jais gerai ir tikrai tokių, to nežinojimo tikrai nereikia bijoti. Gerai labai, kaip žmonės žino, bet aš dar iki šiol kartais pasvarstau, ką aš dar norėčiau veikti gyvenime. Ką dar išmokti, ar ne? Taip, tai jūs pasirinkot visai ne, galbūt atsitiktinai, galbūt ne, bet pasirinkot ne su literatūra pirmiausia susijusia studijas. Ir kažkaip tai jos, tas gyvenimo kelias atvedė vis dėlto iki jūsų debiutinių knygų, apie kurias mes ir kalbėsim. Tai papasakokit, kaip ten klostėsi visas šitas kelias, kada kilo tas poreikis, noras, žinojimas, kad aš turiu ką pasakyti, noriu kai ką pasakyti savo knygą, kad aš noriu parašyti pirmiausia tą knygą, kada vat kilo ta mintis, jei kelias vedė visai ne į filologiją, sakykim, tai. Aš turbūt jau, kai išmokau skaityti, rašyti, pradėjau rašyti vairias istorijas. Gal tai lėmė, kad šeimoje buvo daug skaitoma, kad mano amžiną atilsį senelis buvo rašytojas kraštotyrininkas ir visą laiką mačiau rašymą, mačiau knygas, mačiau skaitymą ir visą laiką mačiau tai kaip savo būdą išsireikšti. Tiesiog rašau, kažką parašau, viena istorija, antra istorija, viskas tvarkoje, bet niekada nemačiau savęs, savo karjeros kaip rašytojos, tai buvo kažkokia utopija šiek tiek, ta tokia slapta svajonė, apie kurią kartais net nedrįsi niekam sakyti. Ta svajonė, kur, žinot, būna sausio pirma, nauji metai, nauja pradžia, darai sąrašą ir mano punktelis sąrašo viršuje, parašyti šiais metais knygą. Nuo kada tokia svajonė buvo, nuo kada tas pirmas punktelis buvo, labai įdomu. Gal nuo kokios 9 klasės, anksti, tikrai anksti, ir tarp kitko mano knyga Sulaukti aušros, jos idėja kilo ir jos istorija prasidėjo taip pat mokyklos suole. Tai tiesiog istorijai prireikė kažkur plius minus 10 metų, kad jinai išvystų dienos šviesą. Jinai išgyveno labai daug metamorfozių. Taip jau būna, kai kažkiek parašai, atidedi į šoną, po pusmečio, po metų grįžti prie to juodraščio, tada pagalvoji, kad na, aš jau matau pasaulį šiek tiek kitaip, tada vėl taisai, toliau rašai, na ir žodžiu, šiaip ne taip, dasikasiu iki pabaigos. Daug kartų keista buvo, ar ne, pakeistas pati istorija, ar ne, ar detalės tik tai kito? Esmė išliko visą laiką pati mitologinis pasaulis, jo samplaka su šio laikiniu pasauliu, bet, sakyčiau, kas labiausiai pasikeitė, kai aš paauglystėje ją rašiau, jinai buvo tamsesnė, liūdnesnė, daugiau depresijos gal, bet dabar, kai suaugau ir pasižiūrėjau, pagalvojau, ne, pasaulį ir taip, nu, per daug to liūdėsio ir man pačiai jau nebesinori to sunkumo, o vat paauglystėje buvo kitaip, man to norėjosi. Tai vat dabar lengvesnė, šviesesnė, gal šiek tiek netgi viltį nešanti. Gerai, mes apie tai dar detaliau pasikalbėsim, noriu dar išgirsti ir Viktoro istoriją, kelią iki sumanimo apie knygą. Sumanimas pas mane irgi buvo toksai sąrašas naujų metų, kad ką galėčiau nuveikti. Šiaip pas mane knygai ir prasideda nuo tokių dalykų viskas, bet atsirado, kai man buvo 26 ir 27 metų, nežinau, tai čia prieš 6 jau beveik metus, tai aš
kaip sakiau, baigiau komunikacijos studijas, įsidarbinau toje srityje, dirbu šiek tiek žurnalistiką, komunikacijos agentūros, paskui perėjau universitetą, Kauno technologiją. Ir viena iš mano darbo dalių buvo rašyti straipsnius. Aš esu gyvenimo parašęs ganėtinai nemažai įvairių straipsnių, kurie buvo publikuoti visokiose medijose. Ir kai tu rašai, ten kalbini žmonės įvairiausiam temom, viskas yra įdomu, smagu, bet kažkurio momentu tiesiog atėjo tas, gerai, man reikia sėsti ir kažką sukurti kūrybinio, savo paties, didelės apimties. Tiesiog atsirado pirmą norą sėsti ir kažką parašyti didelį. Didesnį. Pirmiausia, ne tema, bet noras parašyti kažką didelio. Okay. Atėjo toksai, kažkur kažkas pradėjo nežiūrėti, kad noriu rašyti. Tada automatiškai atsiranda gerai, norėsi rašyti, o apie ką tu rašysi. Ir taip jau gyvenimas susiklostė, kad mano artimoje aplinkoje buvo žmogus, kuris susirgo pirmo tipo cukriniu diabetu. Ir aš apie tai ganėtinai daug žinojau, mačiau, kaip tai atrodo iš šono, teko įsivėjau į tą būrelį, kur žmonės serga šitą ligą. Aš vėja nesergu, nors mano tėvai jau kauna nemažai užuojautų, bet ačiū nereikia, nesergu. Tai, bet įsivėjau į tą ratelį, sužinojau daug istorijų ir taip automatiškai išsikalbėjom, kad šiaip Lietuvoje šita tema kažkokios literatūros, ypatingai jaunimo literatūros, nieko nėra, viskas, kas yra, yra moksliniai straipsniai. Ir yra ten du diabeto tipai. Yra pirmas diabeto tipas, nuo kurio pasveikti neįmanoma ir tai nėra dėl to, kad žmonės daug cukraus valgia. Ir yra antras tas tipas, kur tikrai visi žinom, ką nors kas serga juo, su juo susidūręs. Tai čia yra kitas dalykas, kurį gali lengviau kontroliuoti. Tai man automatiškai irgi kalbantis su tai žmonėm kilo, ten jis negerai nori rašyti, kodėl neparašyti tokia tema. Tada jau buvo visas procesas, kad atsisėdau, sugalvojau, apie ką rašysiu, tada jau pasirinkt balsą rašymo. Šiaip knygos apimtis irgi yra specialiai, aš juos neišpūčiau, jinai tokia trumputė, net kitiems sako, per trumpai yra. Tai irgi buvo su tam tikrom mintim, kad įsivaizdavau iš karto, kas yra mano skaitytojas, kad jo neatbaldyt, kad jisai išdrįstų perskaityti tą knygą. Ir tas toks kelias ir toliau tiesiog susidėlioja. Bet pirmiausia buvo tas darbinis dalykas, noras rašyti ir parašyti. Apie rutiną noriu paklausti. Jūsų rašytojo, rašytojos rutina, vis tiek juk joje yra ir krizių, turi būti kažkokia tai tvarka, ar ne, ar galima priešokiais. Tarkim, galbūt čia sėdi keletas žmonių, kurie irgi savo sąrašiai pirmu ar antru numeriu įsirašė tą norą didžiulį. Papasakokit, kaip yra visa ta kasdienybė, ko imtis, kaip pradėti, kaip nesustoti. Kaip perėti krizės, jūsų tokie įžvalgos ir patirtis? Tai visų pirma, noriu pasakyti, kad buvimas rašytoje nėra mano pagrindinis darbas. Aš taip pat esu bibliotekininkė ir manau, kad dar didesnis darbas yra buvimas mama. Tai šitie du dalykai suvalgo didžiąją mano laiko dalį. Ir nežinau kaip kitiem, gal labiau disciplinuotim žmonėm, taip reikia tos rutinos, bet man esančiai tokiai, nežinau, man yra sudėtinga laikytis dienotvarkės, rutinos, tuo labiau, kad kartais tu negali prisiversti rašyti. Taip yra labai gerai, jeigu tu prisėdi ir pasakai, taip, šiandieną parašysiu bent jau 1000 žodžių. Ir jeigu tai pavyksta, valio, bet ne visą laiką taip yra. Kartais tu sėdi, spoksai tą vieną tašką ekrane ir tau visiškai tuščia. Tu gal ir turi minčių, bet jos nenori išsilieti žodžių pavidalu. Taip kad gaudau momentus, kai mane apima įkvėpimas ir tada stengiuos padaryti didžią darbo dalį. O šiaip kažkokių tai patarimų, kadangi pavasarį pas save bibliotekoje vedžiau kūrybinio rašymo dirbtuves, tai atradau labai daug įvairių rašymo įpročių, užduočių, pratimų, kurie gali šiek tiek padėti išjudinti, truputėlį padėti, mintim plaukti. Tai išbandžiau viską su savo mergaitėm, savo kūrybinio rašymo grupės dalyviam. Ir paminėkit keletą, galbūt kažkas norės pamėginti keletą pratimų. Tai jeigu toksai grupinis būtų, kuris labiau toks kaip team buildingas, mums labai patiko iš kiekvienos abecelės raidės sugalvoti po žodį, tai iš A raidės žodis, iš B ir turi susipinti visą istoriją.
Tai čia toksai buvo pats mūsų pirmasis susitikimas, pirmoji užduotis, labai norėjau, kad jos truputėlį pajustų tarpusavę ryšį, tai gausi pakankamai įdomiai, dar turiu kažkur išsisaugojusi. Taip pat labai praverčia tiesiog, yra Pinterestas, pažiūrėkite, gal rasite kažkokio tai įkvėpimo, yra žurnalų National Geography ar kelionės ir taip toliau, praversk, pamatyk, kuris tau patinka, va, kalnų nuotrauką, pagalvok, jeigu veiksmas vyktų vat, šitoje vietoje, kas galėtų būti, arba veikėjo įkvėpimas, ar ne, irgi pamatai kažkokį veidą, kuris galvoja, o, visai nieko, ką aš galėčiau su to veikėju nuveikti. Ta prasme, yra labai, labai daug tų pratimų ir užduočių ir labai džiaugiuosi, kai jie pasiteisina. Ir iš tikrųjų gimsta, kad ir trumpos istorijos, bet svarbiausia yra praktika rašant. Kuo daugiau rašai, tuo labiau savimi pasitiki, tuo sklandžiau dėstai savo mintis. Tai rašyti, kiti sako rašyti ir nesustoti, nes svarbu ką, svarbu rašyti. Tai kartais taip, to reikia. Arba dar labai gerai iš viso nerašyti. Irgi, žinokite, žiauriai padeda. Man kaip būna jau viskas, tas toksai, ta tokia riba, kur atrodo sitės bedugne ir pradedi sakyti, nei aš čia moku rašyti, nei man gaunasi, niekam čia neįdomu. Ir tada man kažkas pasakė, tai tu atsitrauk nuo visko. Atsitrauk, nebegalvok, neberašyk nieko, nebedaryk. Tai žinokite, man užtenka kelių dienų ir aš jau degu noru. Aš jau turiu tiek minčių, man reikia tiek išsakyti, tiek išrašyti. Tai jo, kartais atsitraukti ir užsiimti visai kitais dalykais irgi labai praverčia. Bet kiekvienas esam skirtingas ir individualus, kiekvienas atrandam savo metodą. Viktorai, kokie jūsų metodai? Mano metodai, aš kol kas iš save laikau tokių tikrų parašytų. Parašiau vieną knygą, kitą knygą dabar kai Šrodingerio katinas. Gal ir rašosi, gal ir nesirašo, priklauso nuo vienoje fazės. Bet šiais laikais, kadangi viskas rašyta buvo per Wordą, naujos kompiuterinės technikos turi tokį nuostabų dalyką, kaip skaičiuoja minutės, kiek buvo laiko failas atidarytas, prie jo buvo dirbama. Tai kažkada paskaičiavau per kelis skirtingus failus. Man šita knygutė, kuri yra apie 150 puslapių, 160 puslapių, jinai užtruko nei daug mažai 300 valandų. Dabar pagalvojom, 300 valandų tai yra 2 darbo pilnu etatu mėnesį. Tai aš tuos mėnesius, kadangi rašiau, aš vis tiek darbą turiu, už elektrą reikia susimokėti, maisto reikia nusipirkti, pakeliauti irgi norisi. Tai rašydavau savaitgaliais, stengdavausi šeštadienį arba sekmadienį, vieną dieną, niekada ne dvi, tiesiog atsisėst, ryte atsibundi, pasidarai kavos, apie 10 valandą atsisėdi ir iki kokių 4-6 dirbi prie teksto. Tai yra sunkus, varginantis dalykas. Nes tau rašo draugai, rašo artimėjai, sesė brolis, ką veiki, gal varom ten, turiu visiems apie, ne, aš negaliu, reikia namus tvarkytis, jei vieni savaitgalį jau iš eilės, viską kapitalinis valymas, dar kažkokių priežasčių sugalvoju, nes aš labai norėjau, kad man niekas netrukdytų kūrybiniam procese, tai apie tai, kad rašau knygą, iki paskutinių momentų žinojo 6 ar 7 žmonės. Tai buvo tam tikri atrinkti žmonės, kurie apie tai žinojo, o visi kiti nežinojo, kad aš visų savaitgalį, nu, užsijėmės visada. Tai realiai pasiskirdavau, kokie 3 savaitgaliai tokie per mėnesį, man užtruko viskas iki 1,5 metų. Buvo irgi keletas tokių krizių, kai jau ten porą mėnesių nebenoriu aš prie tos knygos prisėsti ir nesėdi prie tos knygos, randi kažką kito veikti. Ir dabar iš tikrųjų yra tas, vėl kirba norisi labai rašyti toliau, bet aš žinau, kiek tai laiko atims. Aš žinau, kiek reikia atsisakyti dėl to, kiek tu kažkur nenueisi, nesudalyvausi ir panašiai. Bet kai pradedi rašyti, galiausiai atsiranda, tai aš užbaigsiu, aš noriu užbaigti ir tiesiog sėdi, rašai ir darai. Ir su tais pačiais patarimas, kad kai būna tas balto lapo, kai atsisėdi ir tau tiesiog nesirašo tą dieną, tai man labai padeda ir aš mokykloje lygiai tą patį darydavau, jeigu būdavo ar universitete, jeigu reikėdavo kažkokį rašto darbą padaryti ir niekas nesirašo, tai aš per porą pastraipų išdedu viską, ką galvoju, kodėl man dabar nesirašo. Aš dabar nesugebu padarytos užduoties, nes jinai ten turina kokia per daug sudėtinga, niekas nesupranta, kol kas nori. Galėčiau rašyti apie tą, galėčiau ir apie tą, bet neparašau, bet galiausiai žiūri, kad jau pradedi rašyti tai, ką reikia. Tai su kūryba irgi lygiai tas pats būdavo, kad duobė kažkokį išsilieja ant to lapo, kad kodėl tau to duobė ir žiūrėk, visai jau išėjai. Arba dar geras dalykas būdavo išėjai pabėgioti. Išbėgi, parbėgi, švariom mintim, atsisėdi, gali rašyti toliau.
Iš tiesų, kai jūs pasakote, aš pagalvojau, čia tikriausiai kaip maratonas koks turi taip nusiteikti ir iškart jūs pasakėte apie bėgimą. Tai kažkokių paralelių yra vis dėlto tame, ar ne? Tikrai yra. Ir dar vienas dalykas, ką aš irgi dariau nuo studijų laikų, jau kai reikėjo bakalaurinį rašyti, paskui magistrinį rašyti, ar šitą knygą, kai rašiau, aš visada, kadangi vis tiek yra triukšmas, aplinkoje visada yra kažkoks triukšmas ir norisi kažkojo pastovaus ritmo, tai aš turėjau vieną muzikinį albumą. Tokios švelnios elektronikos, mes į Betek, tokios grupės, gal kas žino, vienas albumas ir visada, kai rašau, aš pasijungiu tą pačią muziką. Iš pradžių keista, paskui tu pripranti, kai tu girdi tą patį albumą kokį 40 iškelintą kartą, tai tavo smegenis jau jį atpažįsta, vos išgirsta tuos pirmus garsus, iš karto įsijungia, aha, kuriam, rašo. Refleksas. Visiškai. Geras. Lengva tada susikaupti ir pradėti dirbti. Tai iš šito momento aš įsinešu tai, kad reikia aktyviai ieškoti įkvėpimo ir pradėti. Svarbiausia pradėti, ar ne? Ir paskui kažkaip tai savaime rutuliojasi. Ir refleksas dar, aišku, padeda kažkokią tai nuotaiką ir taip toliau. Man įdomus dar vienas techninis dalykas. Ar jūs žinot, kai rašėt jau, ar jūs jau bendradarbiavot su leidyklomis? Ar jūs žinot, kad ji ta knyga jau tikrai išvys dieno šviesą, ar tai buvo vis dar toksai stalčių reikalas? Kaip, man įdomu, tiesiog techninis tapsmas tos knygos, kaip visa tai vyksta? Ne, pirma buvo noras parašyti. Okay. Pirma buvo noras parašyti, tada, kai jau parašiau, bent mano atvejas, kai aš parašiau vieną kartą, užbaigiau rankraštį, tada prabėgus greituoju, dar paredagavau šiek tiek antrą kartą ir tada atėjo tas momentas, kad šiaip aš iš leidybos pasaulio tuo metu turbūt niekur nepažinojau. Nelabai žinojau žmonių, bet ten prie techninių visokių dalykų ir aš labai neįsivaizdavau, kas yra jau čia gerai, negerai, tas mano rankraštis, jisai paeis, nepaeis, sudomins, kažką nesudomins ir aš taip nusprendžiau, kad ne man spręsti. Atrodo, daug nemažai knygų skaičiau, šiaip paaugliams gal mažiau esu skaitęs gyvenime tų knygų, bet ne man spręsti, ar mano galiausiai tas kūrinys yra pakankamai geras, ar jis yra vertas išleidimo, tai aš tiesiog išsirinkau keletą leidyklų, joms nusinčiau ir laukiau atsakymo, ką jos pagalvos. Visgi galiausiai, kadangi tai nesavilaida, o leidyklos investuoja, tai jie tikrai pasvarstys, jie išsityrinės, išnagrinės, gal pateiks kažkokių patarimų, ką reikėtų pakeisti, paredaguoti ir jeigu patiks apsijums, tai čia turbūt mintis buvo, tai aš tikrai nežinojau, pasiekiau tą lygį, kad man atrodo jau pakankamai gerai, siunčiam. Viena leidykla atsiliepė, ar jūs rinkotės iš kelių, ar kaip? Aš rinkausi, bet aš biškai gal mažai namų darbus padariau, tai čia buvo ne pirma leidykla, kuriai nusinčiau, nes tiesiog pirma leidykla, kuriai nusinčiau, biškai ne tokio tipo knygas leidžia, o daugiau prezidentų biografijos, tai čia mano namų darbų nepadarimas, bet kai nusinčiau nieko rimto leidyklai, tai jie labai maloniai greit atsakė, davė patarimų, biškai pašlifavom ir buvo atsakymas, kad gerai. O jūsų koks kelias? Tai knygos? Aš antrinu Viktorui, tai tikrai ne. Pas mane apskritai buvo toksai dalykas, kadangi esu žmogus, kuriam sunku pabaigti pradėtus darbus ir patekau į tokią gyvenimo kryžkelę. Gimė mano dukrytė, taip sakant, dekretas, sėdi namuose, galvoju, ką po to dekreto veiksi, jau į senai darbą nebesinori grįžti, jau ir žiūrėk ir ta pandemija, jau ir stogas važiuoja ir reikia, norisi kažką daryti, norisi judėti į priekį, bet nežinai, ko imtis. Ir tada prisiminiau, kad nugi yra šita nepabaigta istorija jau nuo mokyklos suolo. Ir kadangi mano dukrytė leisdavo man vakarais, dabar jau nebeleidžia, kai buvo mažytė. Laikus suspėjot parašyti knygą. Dabar einam kartu megoti, o anksčiau buvo toksai momentas, kai galėdavau dar nuo kokios 9 vakaro prisėsti prie darbų rašymo, tai galvoju, reikia pabaigti, nu kiek galima. Tai buvo tiesiog toks įrodymas sau, kad galiu užbaigti. Ir užbaigiau, parašiau. Kažkaip pamačiau, kad Alma Litera leidykla organizuoja paauglių literatūros konkursą, nieko nesitikėdama nusinčiau. Ir ką, ir laukiau, turbūt ilgiau laukiu negu Viktoras, nes ten pusmetį, man rodos, pavasario pradžioje išsiunčiau, o vasaros pabaigoje gavau atsakymą, tokį netikėtą skambutį, kur iš pradžių net nelabai patikėjau, aš tokia, ką, jūs čia rimtai, jo, tipo, laimėjo, sveikinam. Ten visa pakilėta ta
Vitalija Maksvytė. Tai, o tada jau prasidėjo darbas. Juodas darbas, kur tikrai nesitikėjau, kad taip būna. Galvoji, naiviai galvoji, kad parašai ir užtenka, nu gal ten kažkur kablelį kokį redaktorę padės, bet realybė yra kitokia. O kokia ta realybė, man labai smalsu ir baisu net klausytis, kas ten tokio sudėtingo paskui būna darbas su redaktorium, čia sudėtingas dalykas, ar ne? Taip, tai iš pat pradžių gavau terminą, mėnesį laiko, tiesiog dar pati peržiūrėti rankraštį, pataisyti dalykus, kuriuos mano manimu dar reikėtų pataisyti. Gavau šiek tiek komentarų tokių abstrakčių pakankamai ir po to mėnesio prie manęs prisijungė redaktorė. Ir čia gal buvo toksai pradedančio rašytojo toksai dalykas, tu tikrai nesitiki, kad na bus gauni vordinį tą failą ir čia raudona, ir čia raudona, ir čia raudona, ir čia raudona, ir tada tu nebesupranti, negi tu iš tikrųjų taip atsiprašant šudinai rašai, kad čia vos ne pusę reik pataisyti. Bet tada tau susiskambini su redaktorin, sako, ne, žinok, čia viskas labai normaliai pas tave. Nu, man taip netrodė, jai atrodė. Tai, nežinau, tai va, redaktorės, no, darbas su redaktorė toksai labai tamprus buvo, jinai man atsiunčia, ką pataisė, arba ką dar reikėtų pridėti, kokią nors mintį dar pametė, mes pasitaisom, tinka. Na, ir taip pakankamai buvo gal skausmingai iš pradžių, gal per jautriai reagavau, nu, ir vėliau gavus, kas gavus. Turiu tokį pastebėjimą, kad abiejų knygų paaugliai, mano nuomonė, jie labai tokie, jų kalba yra labai brandžių žmonių, labai išauklėtų, tokių netipiškų paauglių kalba, nes kiek tenka skaityti knygų, tai iš karto, jeigu problematika kažkokia įman, tai ir slengas kažkokia, tai vagystės, narkotikai galbūt, pirmos kažkokios, tai patirtis, nu, pačios įvairiausios, ir tai irgi atsispindi ir kalboj, o jūsų personažai, nors ir turi, pavyzdžiui, jūsų pagrindinė veikėja, turi nelengvą patirtį ir su mama, ir visa kita, bet net nežinia, iš kur ji tiek turi tos kalbos kultūros, kaip jūs tai vernate. Ir, o jūs nesate girdėjusi paauglių, kurie normaliai šneka? Esu, bet nėra labai daug paauglių, kurie nevartoja slengo arba anglicizmų, arba kurie, sakykime, laikus vadina patiktukais. Čia nu, yra ypatingi žmonės, arba yra žmonės, arba nedaug paauglių, kurie sakytų, aš klausausi lengvojo roko. Nu, netgi Viktoras pasakė, kad aš klausiausi ten kažkokios konkrečios muzikos. Tokie labai formuluotės ir visa kita atrodo labai brandžių žmonių. Tai sąmoningai buvo siekta, ar galbūt čia net ir redaktoriaus kažkoks tai pirštas yra? Šiaip iš tikrųjų irgi pripažinsiu, kad nei iš vieno paauglio negirdėjau, kad ten kažkas yra nepaaugliškai parašyta. Šitą komentarą dažniausiai nepaaugliai užduoda. Mm. O su paaugliais, tai aš tiesiog irgi turiu tą, su slengu, mes turim Šiauliuose, yra Kmita parašęs Pietinio kronikas, ten pilna slengo, tai visi turbūt jau atsikandom. Kas perskaitė tą knygą, jums gal lengviau buvo, man biškį iš 40 km iš šono jau biškį sunkiau ją buvo skaityti, bet ten tikrai jo daug, o su tais paaugliais tai irgi tiesiog yra tas labai toksai paprastas dalykas, kad paaugliai nėra kažkoja viena bendruomenė, jie yra labai skirtingi. Toj pačioj klasėje yra jaunimas, kuris kalba vieni, kaip čia pasakyti, labiau oficialia kalba, kiti kalba labiau slenginė kalba, ypatingai kaip paimam iš skirtingų miestelių rajonų. Tai tikrai žmonės skirtingai kalba ir tas pats jaunimas, ir aš su drauge mes kartas nuo karto pagavom bent kartą per mėnesį, būna tas, o ką tas žodis reiškia, kurį tu pasakėjai? Nes mes tiesiog, nes jinai iš Kauno, aš iš šitų kraštų, tai realiai vis tiek yra žodžių, kurį jinai nežino, yra žodžių, kurį aš žinau. Tai tas pats slengas, jisai vienur čia atrodo yra visiems įprasta, kitur jo niekas nesupras. Tai to tokio viduriuko suradimas, tai čia gal ir yra toks, kad bandai, aš irgi savo knygą įdėjau tokių slengų, kur aš tikrai naudojau ir man sako, jaunimas dabar jau taip nebekalba, bet aš žinau jaunimo, kuris taip kalba. Nes tai kintantis vis dėlto dalykas, tai taip, labai, taip, labai taip. Netgi galėt pažinti amžių žmogaus, ar ne, iš to, kokius papildomus ten, sakykime, žodelius jis vartoja, tiesa? Bet tie žodeliai, kai kurie sugrįžta atgal į madą. Tai čia toks bangavimas, kur tu tiesiog pavyzdžiui, nepataikysi. Pavyzdžiui, patikit pavyzdį, man labai smalsu. Nežinau, kas dar žodis, sako žodžius tokius kaip galiorkos. Oi, visą laiką sakydavau. Sakot galiorkos.
Žinot, jau, iš vis žinot, kas galiorka yra? Galinės eilės. Ekskursijai autobusas galiorka, pats linksmiausias. Jo. Kiti nežino žodžio, vat, įlipau į šliuką. O, iš to nežinau. Nežino, kas yra šliukas. Nu, purvas. Bet čia toks jau ta, su tarmėm, su sakykime, regionai susijęs dalykas. Bet mūsų slengas ir to ir susideda. Visokio anglicizmai, rucizmai, vietiniai žodeliai ir ta mišrainė tokia susidaro. Agnesa, gal jūs dar pakomentuokit apie kalbą. Apie jūsų pagrindinės herojas brandą tokią ir iš kur jį kyla. Nu, kaip jūs ją pateisinat, jei jį tokiai disfunkciniai beveik šeimoje gyvena, sunkia patirtį turinti žmogus, kur jinai randa stiprybės tiek kažkaip giliai mąstyti? Tai kažkaip net nesinori rašyti ir vaizduoti kažkokį tai paviršutinišką paauglį, nes aš kaip tik manau, kad paaugliai labai giliai kapsto, jie kapsto giliau negu suaugę žmogus. Taip prasme, jiems viskas įdomu, jie aiškinasi, kaip ir Viktoras sako, kodėl. Aš manau, jiems kyla daug daugiau klausimų ir jie daug giliau mato. Aš pati prisiminu savo paauglystę, taip matau, kad man būdavo viskas, viską ir aštriau priimdavau ir labiau norėdavau išsiaiškinti ir tokių minčių kildavo, kur dabar net nepagalvotum. Bet būtent slengo ir kalbos prasme, aš manau, kai skaitai knygą, vis tiek norisi skaityti sklandžią kalbą. Aš nesakau, kad ten turi būti ten visiškai nupoliruota, bet ten turėtų būti pakankamai sklandi, nes jeigu tu rašysi ir skaitai, tai kažkaip ir nebesinori skaityti, ar ne? Kol tu esmę perskaitai to sakinio, tai ir vakaras ateina. Bet turiu pripažinti, kad buvo ir redaktorės įtakos. Vis dėlto buvo kažkiek, taip. Tokį dar vieną bendrą dalyką randu jūsų abiejų. Ar jūs skaitėt vienas kitą knygą, noriu paklausyti? Atsiprašau, ne. Ne, nespėjau. Pas mane bibliotekoje visos Jesaičio knygos paimtus. Supratau. Čia didžiulis ir labai gražus komplimentas, kolegai. Kad abiejose, be skirtingom priemonėm, bet abiejose yra sukuriama didžiulė įtampa per visas abi knygas dėl santykio, sakykime, susidūrimo su mirtim ir mirties baimės. Ir tai nepaleidžia per, nu, sakau, labai skirtingomis priemonėmis. Gal galit apie tai kažkaip taip tą mintį pagvildenti? Kodėl jums to reikėjo? Kodėl tokių aštrių aplinkybių reikėjo? Ar dažnai paaugliai tokiose aplinkybėse atsiduria? Šitą temą galbūt galim kažkaip praplėsti. Čia sunki tema. Labai sunki tema. Bet aš irgi girdėjau apie savo knygą tokį vieną komentarą, ne taip seniai praeitą savaitę iš vienos skaičiusios merginos, kad sako, knyga prasideda, taip viskas gražu, šviesia, tada viskas tamsėja, pilkėja ir tada bam, tamsu viskas toks, wow, kad kažkaip nueina į tą pusę, tai nueina, bet aš kaip pagalvoju, aš irgi apie savo, aišku, juoda apranga, kai buvau pats paauglys, tai pas mane tikrai dar tada MP3 nešiodomis, nes Spotify'ų turėjom, tai ten būdavo labai daug tamsiosios metalo, roko ir panašios muzikos, nuolatiniai klausimai apie gyvenimą, apie mirtį, visą kitą, tai tas tikrai visada išliko. Ir aš manau, kad retas paauglys iš tikrųjų su tuo nesusiduria ir negalvoja. Net jeigu mes pažiūrim, ką mes mokykloje turim skaityti, kokias knygas, nu, ta visa literatūra, tai jau šiaip irgi su paauglystė, tai yra ten 12-14 metų paauglystė, paskui prasideda vyresniųjų paauglystė. Paaugliams jaunimui rekomenduojamas knygos yra iki 10 klasės, nes jau 11-12 skaito suaugusių knygas. Ir iš tikrųjų tas gyvenimas, jisai ypatingai toj vėlesnėje paauglystėje, mes pradedam susidurti ganėtinai daug su tą mirtimis. Aš irgi, kai pagalvojau, ką aš skaičiau paauglystėje, nežinau kodėl, bet 11 klasėje aš skaičiau bent keletą knygų savo visiškai norų, sunkių, storų apie tremtį. Man tada buvo toks laikotarpis irgi istorijoje, žinos visą kitą, mes mokomės istoriją, tai ten vien tik mirtis, visa istorija tuo paremta beveik. Tai kažkaip su tuo daug susiduri ir tai tampa tokia natūralia būsena, kurią bandom galiausiai išgyventi, priimti. Ir ta mūsų nuolatinė mirties tokia baimė šešėlis, jinai paskui mus lydi visą gyvenimą. Aš ir iki šiol apie tai vis pagalvoju kars nuo karto, kad tai vis tiek kažkada bus. Ir tie vieniems pasiseka ir nesulaukia kitų artimųjų mirčių, kitiems nepasiseka ir sulaukia ir tai patys išgyvena, patiria. Ir tai, nu, neatsiema gyvenimo dalis.
Tai negražu apsimetinėti, kad to nėra. Man kažkaip mirtis apskritai netrodo kažkoks tai toks baisus dalykas. Man atrodo, tai yra netgi labai įdomu vien dėl to, nes mes jas nelaukim, nes nežinom, kas bus po to. Ir aš kažkaip gal užaugau tokioj, su tokia pasaulėžiūra pas mane šeimoje yra, kad nu, gal tai nėra viskas, gal mes jau ir dabar gyvenam net ne pirmą savo gyvenimą, gal yra kažkokie tai, tokie dalykai kaip reinkarnacija ar panašiai. Tai man tas mirties aspektas, jisai nebauginantis, o įdomus. Man visą laiką knieti, pagalvoti, o kas po to, nes nu, aš niekada negalvoju, kad tai viskas. Nes jeigu galvočiau, kad tai viskas, tai tada tikrai pasidarytų baisu. Bet aš galvoju, kad kažkas dar vyksta. Pozityviai čia mes. Labai. Man ir buvo tas labai įdomu, kad kai jūs pasakėte, kad aš norėjau, kad knyga būtų pozityvi ir žinom, kad vis dėlto ta mergina iškeliauja iš šio pasaulio, tampa kita kažkokio tai pasaulio dalimi. Tai, bet jūs vis dėlto matote tame pozityvumą, ar ne? Tai be abejo, tai nėra nei vieno žodžio, kad jinai mirė. Ne? Pagrindinė veikėja knygoje nemiršta. Kas nemėgsta liūdnų pabaigų, galite drąsiai skaityti. Nors mano kolegė išrašė man daug velnių, nes sako, kur laiminga pabaiga. Aš jai sakau, bet tai čia nėra liūdna pabaiga. Veikėja, jinai iškeliauja, jinai tampa vieniu su visata, jinai yra visur. Tai kaip pasižiūrėsi. Mano pasaulėžiūra tokia, kad buvimas visatos dalimi, ta prasme, tu tesi savo kelionę, tavo siela tesia kelionę. Gerai, tai viena tokia kaip ir problema mes apčiopiam mirties, santykį su mirtim, ar ne, ir kad jis gali būti ir šviesus, ir visoks. Kokios problemos dabar kamuoja, su kokiam problemom susiduria šiuolaikinis paauglys, apie ką, kokios galėtų būti šiuolaikinės knygos apie paauglį, kokias problemas jūs norėtumėt gvildent, kas atrodo įdomu ir aktualu dabar? Žinant, su tom problemom ir paaugliais ir jaunimu, tai kažkada, kai pradėjau skaityti senąją literatūrą, filosofiją, kuri parašyta dar prieš mūsų erą, taip skaičiuojant su minusiuku datoj, tai ar to paties Marko Aurelijos ar Seneko, jeigu paskaitai, tai supranti, kad tos pačios problemos jaunimui, suaugusiems su jaunimu, eina tūkstančius metų, kiek žmonės gyvena, tiek ir yra problemos. Suaugę nesupranta jaunimo, jauni nesupranta suaugusių, reikia kažką daryti, kažkas kažko nenori daryti. Pirmi kartai visi išgyvena tos pačius kartus jau tūkstančius metų, tik dabar mes turim tą problemą, kad viskas yra daug greičiau. Mes turime, jeigu anksčiau ir mastas kitas, jeigu anksčiau ten buvo viskas vyksta vienam kaimelį, vieno kaimelio paauglių problemas, mes dabar turim tarptautinio viso pasaulio paauglių problemas. Turim TikTokus, turim keistus įsivaizdavimus, kaip kas turėtų atrodyti. Anksčiau ir lygiai taip pat buvo influenceriai, kiekvienas ten koks kaimas turėdavo savo numylėtinį gražuolį ir į kurį visi bandė lygiuotis. Dabar mes tokių turim per internetą, per dieną galim pamatyti daugybę. Ir čia atsiranda ta problema, kad visko tiek daug. Ir jaunam žmogui, kuris iš tikrųjų mes, kai būnam jauni, aš save, kai atsimenu, kai buvau jaunas, visada tas buvo autoriteto ieškojimas. O tai kas yra tas autoritetas tavo? Nes vaikystėje didžiausias autoritetas vis tiek yra tėvai. Arba kažkas iš tų, ką tu matai kiekvieną dieną. Paskui tu augdamas, ypatingai, bet ko paauglystė irgi sunki, kad tavo autoritetai pradeda dušti. Tu pamatai, kad tėvai ne viską žino. Kitas dėdė, kuris atrodė protingas, pasirodo, jis ne visai tiek protingas kitais klausimais, galvo šitoj srity ir žino, bet kitose nieko nežino. Ir atsirinda tos toks, kad žmonės, kuriuos tu laikiai kažko didingo, jie tampa tiesiog eiliniais paprastai žmonėm. Ką paskui jau supranti, kad visi mes esam tiesiog eiliniai paprasti žmonės. Bet paauglystėje tai tu vis ieškai, į ką lygiuotis, ko sekt, kas gali būti tavo role model vadinamas. Ir mes dabar turim daugybę tokių role model, kurie yra tiesiog tik tokie. Kodėl jie yra sekami, nes jie turi daug širdučių, patiktukų, nes gražiai kažkur pašoko. Ir tada atsiranda, kai žmonės filmuojasi, kaip jie irgi šoka, nes jie irgi nori daug širdučių ir būti gražus ir faini kaip jie. Ir va čia tas pasimetimas, o tai kas tie tikrieji mūsų autoritetai turėtų būti, tai aš manau, kad dabar tai susirasti yra ganėtinai sudėtinga. Tai aš iš tikrųjų visiškai sutinku su Viktoru, kad paauglių problemos, ar dabar, ar anksčiau, ar prieš mūsų erą, būdavo labai panašios.
Ir dar labai pastebiu tokį dalyką kaip susvetimėjimas tarp paauglių. Net nežinau, kaip paaiškinti, bet kadangi kiekvieną dieną su jais susiduriu, labai aiškiai matau, kad labai mažai yra tarpusavio ryšio. Taip, gal tu turi vieną draugą, gal du, gal tu esi ir tenais turi daug followerių, bet tai nereiškia, kad tu turi tą tokį tikrą ryšį. Tai kažkaip trūksta to tarpusavio supratimo, pagalbos, pokalbių, bendrų veiklų gal netgi. Man labai gražu, tikrai turiu tokių nuolatinių skaitytojų, kur ateina dvi mergaitės ir abi pasiema tą pačią knygą. Sakau, kaip jūs čia taip sugalvojate? Ir jos sako, tai mes perskaitysim ir vėliau pasidalinsim savo nuomonę. Ar žiūrėsim, sutaps, nesutaps. Tai man va toksai labai gražus dalykas, bet aš taip retai tai matau. Ir dar kitas dalykas, kad man atrodo, šio laikiniai paaugliai per anksti subręsta. Aš kaip atsimenu save, nu tai tikrai, ir savo sesį, ypač savo sesį, jinai iki 13 medžiais laipėjo. Dabar, žinokit, ateina 13 metais ir man reikia gerai pagalvoti, kiek tai mergaitį metų. Nes atrodo, kaip nu, jau turėtų eiti į suaugusių skyrių knygas rinktis, tada paklausi, sako, ne, man 13, 12. Ir kadangi tu per anksti subręsti, tu turbūt nori ir anksčiau viską išbandyti, tai ir prasideda mūsų problemos. Aš neminėsiu, kada bandžiau savo pirmąją alkoholį ar kažką, bet na, tai nebuvo 13 metų. Anksčiau? Netyčia sumaišyta su sultimis kokiam nors vakarėlį. Visiškai netyčia. Visiškai netyčia. O kokia yra jums gera knyga paaugliams? Ir galbūt net turit pasiūlymų ir ką galėtumėt parekomenduoti perskaityti. Plona. Bet pirmiausia, apie tai, kaip jūs įsivaizduot, kokia yra gera? Ne, nesutinku, kad plona, šiaip nemėgstu storų knygų, bet dėja, ne visada plona yra geriausia. Ir storų kartais nereikia bijot. Šiaip dabar tik tais baiginėjau 5-6 Harry Potterio dalį. Kažkodėl nusprendžiau, kad neskaičiau, tai šią vasarą bandžiau Harry Potterį perskaityti visą. Iš paauglystės, iš vėlyvosios paauglystės, kadangi pas mane su knygom buvo pradinėse klasėse labai daug knygų, tada iki kokios 10 klasės knygų beveik visiškai mano gyvenime nebuvo, buvo po pamokinės veiklos kompiuteriai, draugai, dar kažkas, tada jau vėlyvoju paauglystėje sugrįžau prie knygų, bet sugrįžau ne prie tų, kurios reikėjo dėl literatūros ir lietuvių kalbos, nors jų ten irgi nevengiau, tikrai jėtų, ten yra gerų knygų. Bet man labai patiko skaityti Remarko knygas, man labai patiko prisiminsiu Japonijos prisukamo paukščio kronikos Murakamio. Šita knyga labai stora buvo, bet aš atsimenu, kai aš ją perskaičiau. Man tikrai kokią savaitę buvo sunku suprasti, o kas iš tikrųjų yra tikra, kas yra netikra šiam gyvenime. Ir tikrai labai smagiai sumaišė protą. Tai paskui dar vėlesniais metais aš perėjau prie tokių kaip Kurto Voneguto knygos, ten biškį absurdo, juodojo humoro ir link tokių galiausiai nukrypau. Tai geros knygos šiaip iš tikrųjų tos, kurios tu perskaitai ir tai biški susimastai apie gyvenimą, vėl subyra kažkokie įsitikinimai, subyra kažkokie gal net kartais ir autoritetai, pasikeičia šiek tiek požiūris į įvairius dalykus ir dar yra labai gerai ypatingai paauglystai knygos, kurias tu perskaitai ir tu supranti, kad tu nesi vienas kažkuriuo klausimu. Aš su savo knyga pridėsiu, kad kadangi jinai yra apie pirmo tipo diabetą, tai man, kai ją išleido, man per LinkedIn, kas yra LinkedIn, yra profesinis socialinis tinklas, kur žmonės dažniausiai darbo pasiūlymus siuntinėja, bet man parašė viena mergina iš Vilniaus, kuris sako, kad 10 metų sergu pirmo tipo diabetu, pirmą kartą gyvenime pasijutau suprasta ir perskaičiau kažkieno istoriją, kas atitiko mano gyvenimą. Tai aš ten paskui nukreipiau visokius klubus diabetikų ir panašiai, kad žiūrėk, yra tų žmonių ir daugiau, tai tik su jais pabendrauk. Tai čia manau, kad geros knygos. Pagiriau savo. Kas pakels katinų uodegą, jei ne pats, ne? Šiaip tikrai manau, kad gera knyga yra ta, kuri perskaičius palieka emociją. Ir realiai nesvarbu, kokia ta emocija. Ar tu susinervini po paskutinio puslapio, ar tu verki, ar tu šypsaisi savo kaip kvailys atsisėdęs. Aš manau, jeigu knyga sukelia emociją, tai jau yra gerai. Aš pati tikrai ir vaikystėje ir paauglystėje skaičiau labai daug
viskas prasidėjo pradinėse klasėse, kur mama liepė visas Astridos Lindgren knygas perskaityti, nors aš labai norėjau kitokių. Po to pradinėse klasėse ir Harry Potterį visą perskaičiau, buvo ta era, kuri įkvėpė fantastikai. Vėliau ir Tolkieno žiedų valdovas buvo perskaitytas. Vėliau, kai buvau truputėlį vyresnė, prasidėjo jau tokios visokios seilės meilės. Tarp kitko, perskaičiau visą N14 seriją, beveik suaugę seriją. Va, tos knygos jau buvo tokios skaitai ir gali kartais susitapatinti su veikėjų. Tai čia tikrai, kaip ir Viktoras minėjo, tai yra jau labai geras ženklas, jeigu tu pasijauti ne vienas. O minintas serijas, tai apskritai jos tokios supažindino gal su tikru pasauliu, ko tu gali tikėtis, kad yra visokių problemų, yra tie patys narkotikai, alkoholis, seksas, neplanuotas neštumas, smurtas ir taip toliau. Tai kažkurio momentu vis tiek mes su tuo turim susipažinti ir va, tos serijos labai tam tinka. Turit kokiu nors pasiūlymu perskaityti vieną ar kitą knygą iš dabartinių, nes žinau, kad jūs labai daug su knygomis paaugliams turit reikalų ir dirbat, tai galbūt turit kažkokių tai dabartinių knygų patarimo, ką galima perskaityti. Šiaip apskritai knyga yra labai individualus dalykas, kaip ir mes visi. Tokio universalaus recepto knygos tikrai nėra, nes vienam patinka fantastika, kitam patinka romantika, kažkas nori detektyvo. Tai visų pirma, aš manau, reikia mėginti visko po truputį, kol išsiaiškini, kas tavo arčiausiai širdies. Ir kai jau atrandi, tada jau gali prasidėti tavo paieškos. Nes tikrai ateina paauglių ir sako, parekomenduokit knygą. Gerai, stop, palaukim, apie ką mes šnekam. Knygų yra tūkstančiai. Ar ne? Kiek tu, Viktorai, sakė, vien Lietuvoje per metus išleidžiama? Kas nežinot, Lietuvoje per metus išleidžiama 3,5 tūkstančio knygų ir kartais daugiau. Taip, tai čia yra skirtingų pavadinimų per metus. Tai įsivaizduokit, rekomenduokit knygą. Tai sakau, stop, tai tada pasiaiškinam, bent į kurią pusę mes turim žiūrėti, apie ką tu norėtum skaityti, kas tave domina. Tai aš manau, kiekvienas pats, kas dar nežino, ką norėtume skaityti, turėtume išsikelti savo tą klausimą, nes pavyzdžiui, vienam patinka tik realistinė literatūra, kažkas mirtinai nori fantastikos, kažkam tik tai detektyvas. Tai išsigrininkim, ko mes norim ir tada galim pradėti ieškoti. O šiaip džiaugiuosi, kad Lietuvoje atsiranda vis daugiau rašytojų, kūrinčių paaugliams. Tai tikrai yra labai gerai parašytos knygos ir Monikos Mikėnaitės, ir Eglės Ramoškaitės, Akvilina Cicėnaitė, be abejonės labai gerai žinoma, Ilona Žirinytė. Tai iš užsienio, jeigu kalbėti apie tas grinai paaugliškas, tai turbūt būtų Burgesas, Bruksas, dar ir dabar, man rodos, liepia skaityti mokykloje ir Heroiną, ir Mėjos Angelą, ir Dienoraštį iš bunkerio. Bet kalbant apie privalomosios literatūros sąrašus, man yra dėl to labai liūna, nes kartais paaugliai verčiami skaityti, jie pajaučia atmetimo reakciją. Ir tas literatūros sąrašas, tos knygos, kurias jisai turi perskaityti, nepasirinkęs jų pats, deda tokį didelį raudoną X apskritai visam skaitimui. Tai labai džiaugiuosi, kai atsiranda dar pedagogų, kurie lanksčiau tai žiūri ir leidžia patiem pasirinkti, arba bent jau duoda, na, šito autoriaus išsirinkit kokią nors knygą. Tai tada jau yra lengviau. Tada vaikai ir paaugliai, jie turi galimybę ieškoti ir, kaip sakiau, per tą paiešką surasti savo tinkančią knygą, kuri jau priverčia pamilti knygas apskritai. Savo žandrą, savo rašytoją gal atrasti, tą, kas jam tinka. Bet aš turiu pastebėjimą, kad, pavyzdžiui, netgi teatre galiu pasakyti, kad yra daug spektaklių vaikams ir paskui yra didžiulė tokia dobė ir jau tada spektakliai suaugusiems. Tiems paaugliams mes kažkur ties 12, 11, 12, 13 metų prarandam žiūrovą. Lygiai taip pat manau, kad ir prarandamas ir skaitytojas. Kaip, ar tai tėvams, ar, nu, žodžiu, kaip mums neprarasti to žmogaus? Kaip neprarasti ir nepadaryti to didžiulio tarpo, nes tai yra labai svarbu, nes, tarkim, tuomet, jeigu mes prarandam, galime prarasti dar ir suaugusio žmogaus dėmesį ilgam laikui. Ir tuomet jis sugrįžti į teatrą, sakykime, aš kalbu apie teatrą, nes labiau gal
tą sritį žinau, kad jis sugrįžtų su savo vaikais. Tai jau bus po, sakykime, 10-15, gali būti 20, gali būti metų. Didžiulis, didžiulis tarpas. Tai kaip mums neprarasti skaitytojo ten, ką mes galim padaryti? Ką tėvai gali padaryti? Ką patys, ką bibliotekininkai gali padaryti? Kaip mums neprarasti? Nieko nepadarysit, iš tikrųjų. Paauglystė yra metas, kai tau susisuka smegenis, kai tu nebepažįsti pat savęs ir kai tau atsiranda milijonas visai kitų reikalų. Tau tikrai negalvoji teatras ar knygos, tau reikia draugų, tau reikia būti populiariam socialiniam tinkle, tau reikia išeiti pirmą pasimatymą, ten surūkyti pirmą cigaretę už kampo kažkur. Ta prasme, visai kiti reikalai. Ir aš manau, daug aplinkui yra gražių labai iniciatyvų, kaip ir sakiau, prieš tai, kai išnekėjom, gegužės mėnesį organizavau Klaipėdos apskrities Ievos Simonaitytės viešosioje bibliotekoje paauglių literatūros festivalį. Ten irgi kvietėme Klaipėdos mokinius į renginius, susitikti su rašytojais, su iliustruotojais, buvo net ir manga komiksų paskaita. Labai fainas renginys. Irgi iniciatyva pritraukti šiek tiek tą jaunesnį, ne jaunesnį, o tą paauglį skaitytoją. Tai čia apskritai visos Lietuvos bibliotekos deda labai tai daug pastangų. Jūs pažiūrėkite aplinkui, vienas projektas, antras projektas, trečias, ketvirtas, pasiūlos labai daug, bet pritraukti vis dar yra sunku. Tai čia kiek, ką daro apskritai įstaigos. Kitas faktorius yra šeima. Aš manau, šeimoje turi irgi būti nuo pat mažens skatinamas tas domėjimasis kultūra, ėjimas kartu į teatrą, knygų skaitimas, skaitimas apskritai, kad vaikas, paauglys matytų, kad va šalia mama sėdi, skaito, o ką jam veikti? Pavyzdžiui, telefoną atėmė, turiu kolegę. Jinai, kai neapsikenčia, jinai atima savo 14-mečių dvinių telefonus ir jie iš neturėjimo ką veikti, pasiema knygą. Tai čia irgi variantas. Bet šiaip kaip ir tas pats mūsų Viktoras Jasaitis, jisai irgi sakė, pradinėse klasėse skaitė daug, vėliau spyrė jų užpakalį paauglystę, jis nieko nebenorėjo nei skaityti, nei matyti, ir vėliau grįžai prie knygų vėl, gal, ne? Taip, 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 paskui buvo grįžimas prie knygų. Šiaip su knygom ir ta, būtent ta probleminė dalis, kur ten yra 12-15 metų, tai ten iš tikrųjų tiek daug atsiranda gyvenimiškų klausimų ir su knygom jaunimu irgi, vat, kai vis galvojau, tai kuo skiriasi tos knygos jaunimui ir ką skaito jaunimas. Tai šeštokas skaitys apie aštuntoko kokį gyvenimą, aštuntokas skaitys apie dešimtoko gyvenimą, dešimtokas jau skaitys apie suaugusio žmogaus gyvenimą. Ir iš tikrųjų tas tarpas yra irgi toksai labai slidus, nes tarp 12-14 metų tas jaunimas jis labai skiriasi. Jau tada prasideda, vieni ten būna išaugę įstypę, vieniems jau atrodo suaugę, vat, kad eina neaišku į kurį skyrių nuvest, kiti dar atrodo ir elgiasi tokie biškai labiau kaip vaikai ir tas labai didžiulis skirtumas yra. Ir ten surasti vėl tą vieną kažkokį vardiklį yra labai sudėtinga. O aš dar norėjau grįžti prie tos literatūros privalomos mokykloje. Ką aš supratau, iš esmės tik tais jau baigęs mokyklą. Ir tie vat, visi kūriniai mūsų istoriniai grandai, literatūros grandai, visa kita, ką mokykloje reikia mokytis, ten pradedant nuo Donelaičio metų, visa kita. Man tik po mokyklos baigimo atėjo ta mintis, kad šiaip tai mes tai turėjom skaityti kaip istorinį objektą. Lygiai tas pas, kas tuėtum į muziejų, pažiūrėti, kaip atrodo senoviniai namai, įrankiai, vežimai, dar kažkas. Lygiai taip pat mes tą literatūrą, nors tai yra pagrindas kaip ir tautos, bet mes į tai reikėtų, kad ir mokytojai biškai pristatytų, kad žiūrėkite, skaitykite šitą knygą iš istorinio požiūrio. Žiūrėkite tai kaip istorijos dalį, bandydami suprasti tai, kas vyko, kaip žmonės gyveno tuo laikmečiu. Nes šiaip literatūra ir kodėl, vat, 3,5 tūkstančio knygų, iš jų aišku tik tais pusė gal grožinių yra Lietuvoje išleidžiama ir kodėl jų tiek daug leidžiama, atrodo, o tai ne apie viską parašė jau. Bet ne apie viską parašė ir kiekvienas laikmetis kažko vis tiek skiriasi. Mes skaitydami knygą, jeigu mes nemėgstam istorinių romanų, o ypatingai jaunimas, jeigu tu skaitai dabar knygą ir tu ieškai kažkokio atsakymų į problemas, tu nori, kad toj knygoje atsispindėtų dabartinis pasaulis arba kažkoks jau įsivaizduojamas pasaulis, bet vis tiek, kur tu galėtum susitapatinti pagal savo dabartinį
potyrį, gyvenimo patirtis ir panašiai. Tai dėl to tos knygos ir dabar yra leidžiamos. Ir kol jaunimui, aš irgi dabar, kai kalbuosiu su moksleiviu, sakau, žiūrėkit, gerai, jūs paskaitykite tuos klasikus, pažiūrėkit, ką ten rekomenduoju, ką privaloma yra skaityti, pasinagrinėkit, bet žiūrėkit tai kaip istorinį šaltinį. O tai, kas jums yra svarbu dabar kasdienybėje, gyvenime, visa kita, imkite kažką rekomenduojamą arba nueikit vat, būtent į biblioteką ir paklauskit, kas jums yra aktualu, kokios jūs problemos neramina, kas jūs neramina meilės, pripažinimas, gyvenimo pasirinkimai, blogi santykiai su tėvais, kažkokios pagundos ir žiūrėkit apie tai, ieškokit atsakymų šiuolaikinėse knygose apie tai, o ne tai, kas buvo parašyta prieš 200-300 metų. Nes ten jau yra didžiaja dalim istorija, prie kurios tikriausiai kažkada gyvenime vis tiek norėsit sugrįžti. Aš pasiėmiau kažkada, gal jau baigiau bakalauro, tada pasiėmiau privalomos literatūros sąrašą ir tikrai pasiėmiau keletą knygų perskaičiau, kurias turėjau skaityti dar mokykloje būdamas. Bet tada jos tiesiog netraukė. Paskui perskaičiau ir visai patiko. Jūs kalbat apie paauglystę, kaip vat, apie tą momentą, kai nesvarbu knygos, nesvarbu spektakliai, svarbu santykiai. Ir čia abiejose knygose vėl matau paralelę, kad tuose santykiuose tie personažai, jūsų pagrindiniai veikėjai, jie buvo, nu, tikrai tie santykiai buvo problematiški, jie nebuvo atviri, jie bijojo patyčių. Ir va tas svetimo ir savo jausmas, kai tu kaip ir turėtum, norėtum priklausyti kažkokiai tai bendruomeniai, bet turi daugybę kompleksų, galbūt ir patyčių, su patyčiom kažkokiam tenka susidurti, bijai atmetimo iš tos bendruomenės. Apie tą aspektą, kodėl tai irgi svarbus yra momentas. Gal net aš galvojau, skaityti knygas galbūt tuo momentu nėra populiaru ir madinga, ir nes nori įsiskirti iš grupės. Nežinau, ką jūs galvojate. Čia tai sakyčiau labai priklauso, nes pats buvau mokykloje Kaune vienoje, kur mane pasikvietė patys moksleiviai ir ten buvo 8-7 klasės, tai čia jau biškai beveik vyresni, bet dar patenka į tą probleminį neskaitytojų galauką ir ten atinu ir yra 50 moksleivių, kurie perskaitė knygą savo norų. Tai buvo toks labai didelis wow, tai tas madinga, nemadinga, čia labai skiriasi nuo mokyklos, labai priklauso nuo klasės, labai priklauso nuo aplinkos, nuo to galiausiai kokia tai yra mokyklėlė. Ir vienas iš tų niuansų, kad tu šiaip, vat, blogai visi socialiniai, ten tie TikTokai, kurie atima daug laiko ir viso kito, bet iš kitos pusės dabar aš tai girdėjau, kad TikTokė dabar kai tik yra knygų skaitimo mada kažkokia ir žmonės net dalinasi, kad knygas skaito arba apsimeta, kad jie skaitė knygas ir dabar net. Tai čia gal linkėjimas yra tiems moksleiviams susirasti tuos draugus, tą ratą, su kuriais būtų įdomu, vat, kad ateitų kartu, pasidalintų knygas, knygų klubai. Ir čia turbūt visą gyvenimą šitas visai gerai yra turėti tokius ratelius, su kuriais pasikalbė apie tai. Taip, tai aš apskritai visiems paaugliam labai linkėčiau išsiaiškinti, kokių žmonių jie šalia nori, tų savų svetimų. Net ir pas mane šeimoje buvo toksai labai skirtingas santykis. Mano sesuo yra už mane 4 metais jaunesnė, aš vyresnė. Tai aš buvau neproblematiška, bet apskritai kažkaip su mama nenorėdavau dalintis savo išgyvenimais, problemomis, kas ant širdies guli. Ir taip slydo ir praslydo viskas, o pavyzdžiui, mano sesuo, jinai ir tarp kitko, nesvarbu, kad buvau neproblematiška ir ten labai nesiskundžiu nieko, bet man būdavo visokios komendanto valandos, ten daug dieve minutę pavėluoju, jau skambutis, jau bėgi, ten prakaitas pila, nes jau mama, žinai, taigi sakiau tada ir tada būti. Žodžiu, buvau laikoma griežtai, o vat mano sesuo, jinai perėmė kitą taktiką. Jinai pradėjo mamai viską pasakoti. Viską. Kur aš tiesiog sėdėdavau, karpydavau ausimis ir galvodavau, turim tai pasakojai, viską papasakodavau. Bet žinokite, tas atvirumas privedė prie to, kad jai buvo viskas leidžiama. Tu prasme, komendanto valanda, jeigu man būdavo 10, tai jai pasidarė 12. Jeigu aš kažkur negalėdavau į kažkokį vakarėlį eiti, tai mano sesuo laisvai galėjo eiti, nes jinai vis tiek viską pasipasako ir jinai grįžus viską papasakos. Ir
nežinau, šiaip truputėlį jaučiu nuoskaudą, nes šiaip aš buvau geresnis vaikas negu jinai, bet... Nežinau, labai priklauso, mes kiekvienas esam skirtingas, mes pasirenkam būdą, kaip ir su kuo bendrauti, priimti, atsiskleisti, priimti ar truputėlį laikyti tą tokią užtvarą tarp mūsų. Aš esu vis dėlto tas žmogus, kuris laiko daug savyje. Aš net ir su vyru susipykusi, aš geriau sėdėsiu susiraukus, bet aš jam nei žodžio nesakysiu, nes turi suprast pats, ar ne? Bet taip nebūna. Šiaip tikrai taip nebūna, jis vis tiek įsivaizduoja, kad viskas gerai, nors aš su jo visą vakarą nešneku, bet tai gal man tiesiog ar ne, nesinori kalbėti, nesupranta. Tai ir yra žmonių, kurie turi tą kitą taktiką, kurie išsilieja, išsako. Sakau, mes kiekvienas skirtingas, kiekvienas kitaip priimam žmonės. Aš ir paauglystėje labai atsirinkdavau, su kuo noriu bendrauti. Aš nenorėjau būti tos populiarios grupės dalimi. Gal ir galėjau, nežinau, nebandžiau. Bet nenorėjau, nes man būdavo neįdomu. Aš turėjau dvi draugės. Nuo į Palangą atsikraučiau ketvirtoje klasėje ir nuo ketvirtos klasės iki dvyliktos turėjau dvi draugės. Ir man, žinokit, buvo jų per akis. Man nereikėjo kitų. Kai tuo tarpu yra žmonių, kurie nori, kad juos visi mėgtų, ar ne? Noriu, kad mane mėgtų, kad čia daug tų laikų, patiktukų, širdelių, ar kaip ten sakoma, gaučiau, ar ne, kad mane visur kviestų. Bet galų gale visą tai pasipalieka pakankamai nereikšminga. Tas paauglys užauga, baigia studijas ir tada prasideda tas tikras gyvenimas. Ir tada vis tiek atsisijoja, kas buvo tikra, kas buvo netikra. Tikri draugai lieka visam gyvenimui. Na, čia ploja tie, kas turi tikrus draugus, ar ne ilgamečius. Klausydama apie jūsų paauglystę, kažkaip tą patinau ją su pagrindinės veikėjos Godos paauglystę. Kažkokie tai ryškus atgarsiai, ar daug asmeninio kažko yra toje knygoje? Tai kaip ir minėjau, aš knygą pradėjau rašyti, būdama paauglė, tai... Tai sąmoningai, pavyzdžiui, tai, kad tai yra mergina, pagrindinė veikėja, čia sąmoningai pasirinktas toks sprendimas, kaip lengviau tapatintis ar kažkaip. Kaip iš jūsų atrodytų knyga, ar atrodytų toks didelis žygdarbis, jeigu tai būtų vaikino, sakykime, padaryta? Aš manau, kad būtų. Nežinau, koks pažengęs, profesionalus ir daug patirties rašytojas turi būti, kad rašytum iš priešingos lyties perspektyvos. Yra tokių ir skaitosi labai gerai, bet tai reiškia, kad jie yra profai ir man didžiausia mano pagarba, bet aš neįsivaizduoju, kaip dabar man reikėtų rašyti iš kažkokio 16-mečio bičio pusės. Ar ne? Aš nesu buvus vaikinu, aš nežinau, mes esam iš skirtingų planetų, kaip man suvot, kas dedas pas juos galvoj, bet greičiausiai mažiau negu pas moteris dedasi, ar ne? Kodėl jūs taip Viktorai, jūs pritarėt? Neina pamatuot. Man rodos, vyrai apskritai, jie yra racionalesni, jie gal mažiau linkę dramatizuoti, o mes moteris matom viską kitaip, vis sutirštinam spalvas mum. Tai po kol kas tikrai nesu pasiryžus rašyti iš vyro pusės. Man būtų sudėtinga. O kalbant apie pačios patirtis knygoje, tai kaip ir sakiau, kadangi pradėjau rašyti pati būdama paauglė, tai nori, nenori... Sąmoningai ir nesąmoningai yra dalykų, kurie nugulia. Tai kaip ir pagrindinė veikėja žaidžia tinklinį. Aš pati 5 metus žaidžiau tinklinio komandoje mokykloje. Pagrindinė veikėja turi seserį, aš turėjau seserį, turiu vis dar seserį, taip. Tai yra galima rasti tų panašumų ir aš galvoju, tu turi būti labai... Labai, labai patyręs, kad sugebėtum knygoje visiškai, visiškai jokių sąsajų neturėt su savo asmeniniu gyvenimu. Čia jau yra įgūdis geras. Čia turbūt yra sunkiai pasiekiamas įgūdis, nes iš tikrųjų tikrai aš irgi parašiau ir šitie klausimai, kai ten taip pagalvoju, kad taip, ten yra ganėtinai tikrai nemažai ir mano asmeninių patirčių, bet galiausiai taip ir yra. Mes visi gyvenam
kaip kempinę sugeriam visokius įvykius, kažką įsimenam, kažkokias patirtis turėjom ir galiausiai tos patirtis, arba išgyveno kažkas šalia arti mūsų tas patirtis ir galiausiai viskas nugula. Kai manęs irgi paklausė, kadangi mano knyga yra ganėtinai realistinio stiliaus ir ten jokių fantastikos elementų ar kažko panašaus nėra, tai kažkas net klausė, ar čia nėra biografija, memuarai, dar kažkas, tai ne, nėra, bet 95-99% to, kas ten yra surašyta, yra kam nors nutikę. Aš atsiminčiau kartais, kartais neatsiminčiau, kartais labai pirštu galėčiau parodyti, kuris žmogus tai išgyveno, iš kurio aš tai žinau, kas man tai papasakojo ir tos visos patirtys jos susideda į knygą. Tai kai skaitot, nors ten viskas įvyksta vienam veikėjui, arba nu, yra dar ir kiti veikėjai, ten viskas įvyksta, tai tikrai aš žinau, kam plius minus kažkas panašaus įvyko gyvenime. Tai ir surašytojais turbūt tas ir yra, kad galiausiai tu pajauti, kad siurbitas visas istorijas, aš šiaip labai daug skaitau, esu priklausomas visiškai nuo informacijos, kad telefoną per daug rankose laikau, tai čia pats pripažinsiu ir ten vis skaitai, vis kažką skaitai, skaitai, kažkas įvyko įdomaus, paskaitai, kažką nuo istorijos paskaitai, tai ta informacija siurbi. Ir dabar pamečiu, ką aš norėjau prie to privest, bet... Jeigu atsiminsit, būtinai pasakykit, prateskit. Man dar yra įdomu, ar yra tokios linijos, sakykime, artumos, draugystės abiejose knygose. Kažkokie tai minim, taip švelniai, aptakiai, žiūrėčiami tokie seksualumo klausimai. Ar iš viso, norėjau paklausti, ar yra, bet labai, labai subtiliai ir labai... nedaug, bet aš norėjau paklausti apskritai apie tabų temas paauglių literatūroje. Yra kažkokių, jūs turit kažkokių tabų, ar negalvojate apie tai? Čia šiaip turbūt vėl klausimas paaugliai, iki kurio amžiaus einam. Neveltui ten yra N13, N14, N16, N18. Tai... Ar yra dalykų, apie kuriuos negalima kalbėti su paaugliai? Šiaip ne, su jais reikia viską kalbėti, nes jie vis tiek gyvenimo mato, viską mato, naujienas girdi, mato, portalus naujienų skaito, tai tu nieko nuo jų nepaslėpsi. Čia yra visiškas apsimetimas, kad galvojam, kad jie kažko nežino, apie kažką nesidomi, kažko nenori pabandyti, patirti. Ir yra, pas mane irgi knygoje yra ir pirmų kartų, ir tie, kas skaitė, vis manęs paklausė, kodėl ta tigrinė paklodė. Nu, vat, todėl. Praplėskit šitą mintį. Kas perskaitys, tas supras. Okay. Taip paslaptingai. Yra, kai aš vis dėlto tabu, šiokių tokių yra, supratau. Šiaip Viktoras labai teisingai pasakė, tabu neturėtų būti, nes kad ir kaip naiviai tėvai tikisi, kad paauglys kažko dar yra neišsiaiškinęs, jisai greičiausiai jau seniausiai tai yra išsiaiškinęs. Bet man labai norėtųsi, kad kartais tėvai labiau pasidomėtų, ką skaito jų vaikai. Nes tikrai turiu ne vieną ir ne du pavyzdžius, kai, pavyzdžiui, ateina mama, ir sako, mano dukra prašė ten Colleen Hoover knygos Verite. Žiūriu, šitą mamą klausiu. Kiek jūsų dukrai metų? 12. Sakau, gerai, dabar stop. Šita knyga yra suaugusių skyriuje. Prašau, pasidomėkite apie kainai ir neimkite savo dukrai. Jei dar gerokai per anksti. Nes čia yra tik vienas pavyzdys, nes ten knygoje yra visko, yra smurto, yra žiauriai atvirų sekso scenų, na, ta prasme, ne 12 mečių, ne 13 mečių skaityti ir turėtų vis dėlto kažkas praeiti ir pro tėvų filtrą. Tai, nes ten jau yra per, nu, jau ne N13, ten yra rimtas N18, ar ne, ir kitas kartas yra buvęs irgi ateina mama su dukra kartu, dukra irgi ieško knygos, nes dabar yra tokia Wattpad platforma, kur tenai visi, kas nori, rašo savo istorijas, kai kurios ten pasaulyje išpopuliarėja, tampa knygomis išleistomis, tampa filmais, ir irgi ateina, sako, mes ieškome knygos Mano kaltė. Čia, jeigu nežinau, kas nori žino, nežino, Netflix tai išėjo neseniai tas filmas. Irgi ten rasite, ko tik norite. Nu, ko tik norite. Tai, sakau, nežinokite, lietuviškai dar neišversta šita knyga. Ir ar jūsų vaikas tikrai nori šitą skaityti? Taip, tai jinai jau originalo kalbą perskaitė ir filmą matė. Ir aš mamai sakau, jūs žinote apie ką? Ne, nesidomėjau, man neįdomu. Tai pradėkime nuo to, kad na, vis dėlto tėvai turėtų pasidomėti.
Nes kartais tas vaikas, kaip ir sako, tarp kitko, tik tokas tikrai yra toks trendinis dalykas ir labai lengva išpopuliarinti knygas. Tai va tie paaugliai pasigauna kažkokį tai trendą, va visi skaito šitą knygą ir man reikia perskaityti ir net nesigilina. Skirta jų amžiaus kategorijai, ne jų amžiaus kategorijai, nesigilina ir tėvai. Na ir vėliau turim, ką turim. Ten 12 metys jau žino daugiau negu aš. Dalykus vedančius prie psichologinių problemų. Visiškai teisingai, nes nepamirškime ir to, kad paauglių ir psichologija, manau, yra truputėlį, na, ten labai balansuojančių dalykų yra. Tai labai lengva pakreipti vieną ir kitą pusę. Santykiai su tėvais. Tokia dar viena tema abiejose jūsų knygose. Vienoje problematiški santykiai, labai destruktyvų su mama, bet tarkim tėtis labai ieško ryšio su dukra ir kažkaip labai labai, tas man buvo galbūt liūdniausia knygoje, kad taip ir nepasikalba tėtis su dukra, nors taip smarkiai siekia šito pokalbio ir taip neprikišamai, neįkyriai, bet iš tikrųjų geriausiom intencijom norėjo išklausti tos dukros, kas vyksta ir taip ir, žodžiu, man kaip mamai buvo tai liūdniausia, kad neįvyko tos pokalbis. Ir kita vertus, iš jūsų knygos irgi toks labai globėjiškas, perdėm galbūt globėjiškas santykis, kada irgi jau nori protestuoti, maištauti. Ar iš jūsų įmanoma kažkoks tai tas dialogas tarp tėvų ir paauglių, ar čia jau praraja, kurią mes tiesiog, tiesiog praraja, kurios mes negalime veikti? Kaip jūs galvojat? Aš turiu tokią gyvenime vieną frazę. Šiaip man su tėvais pasisekė, jeigu tėvai žiūri, tai žinokit, kad viskas man gerai, su jumis pasisekė gyvenime. Aš jis myliu. Jo, linkėjimai ir visa kita. Bet ir aš turiu tokią nuomonę ir man daug kas pritarė, kad visi tėvai suknisa savo vaikus, tik skirtingų lygių. Vieniem labai nepasiseka, kitiem pasiseka visai, bet vis tiek yra kažkur, ar tai per daug išlepino, ar per mažai išlepino, ar per daug griežti buvo, ar per mažai griežti buvo. Visada tai kažkur skaliai yra iš kitas, kad vaikas užaugęs turės kažkokį tą griežtą tokį požiūrį į savo tėvus, kad kažką ne iki galo gerai padarė. Tai ne, tėvai neturėkit vilčių, vis tiek vaikai taip galvos. Tai tikrai tokia mintis yra ir aš šiaip, kai rašiau šitą knygą, žinojau, kad kadangi yra probleminė irgi tema, tai yra apie pirmo tipo cukrinį diabetą, skirtą paaugliams, Lietuvoje yra apie 1000 nepilnamečių, kurie serga su šita liga ir iš karto ta mintis kirbėjo, kad knygą tikrai skaitys ir tėvai. Knygą tikrai skaitys tėvai, kurie turi sergančius vaikus, kurie šiaip tiesiog domisi apie paauglius, apie jų gyvenimą, apie vaikų gyvenimą. Ir aš rašydamas įdėjau ir tokių specialių kartais temų, žinučių tėvams patiems, kad jie irgi pagalvotų labiau apie to savo paauglius, apie tai, kaip reikėtų reaguoti, ypatingai, kai kokia liga atsiranda, kad tėvai nepradėkit vaikų gyvenimą gyventi, leiskit jiems, padėkit jiems, bet negyvenkit gyvenimą už juos. Ir nedarykit, aš kai bendravau su sergančiais paaugliais, kas juos labiausiai užknisdavo, kai jie grįžta iš mokyklos, susitinka tėvais ir tėvai klausia, kaip cukrus, kaip diena, iš lygos pusės, kaip tavo liga. O tai aš dar esu, dar pamokas dariau, gyvenimas vyksta ir kreipkit dėmesį į mane kaip į vaiką, o ne kaip į kažkokį ligonį visada. Tai tas santykis su tėvais toksai ir būna jisai, kad vis tiek kažkas bus iki galo negerai, bet tas problemas įmanomas spręsti, kai žmonės pradėjo kalbėtis ir kai pasako, man reikia dabar daugiau paramos, man reikia mažiau paramos, jau yra jos per daug ir duokit biškį atsikvėpti kartais, o kartais kai tik labiau padėkit. Ir čia labai užjaučiu, nes tikriausiai yra labai sunku suprasti, kada ko reikia, jeigu niekas tiesiai nepasako. Šiaip aš irgi galvoju, kad tikrai nėra tobulo recepto puikiems tėvų ir paauglių santykiams, nes mano sesuo, kad ir kaip jinai geriau negu aš gyveno, jin vis tiek įsivaizduoja, kad tėvai yra jai kažkokių tai psichologinių traumų padarę, nors aš jų nematau. Galvoju, kad čia nuo gimimo tiesiog jai. Tai, bet dar galiu pasakyti tokį dalyką, kad tėvai negali mokėti visko, jie negali žinoti visko, jie irgi gyvena, daro klaidas, mokosi iš jų ir dabar tai labai gerai suprantu, kadangi pati turiu vaiką ir daug ką jau nurašiau ir atleidau tėvams, nors nebuvo dėl ko pykti. Mes esam visi žmonės, svarbiausia, aš manau, pasimokyti iš tų klaidų, daryti, bandyti gyventi šiek tiek
kitaip, gal kartais atlaidžiau, kartais kaip tik atvirkščiai griežčiau. Bet vis dėlto paauglystė praeina ir žinokite, šiuo metu ir tiek aš, tiek mano tėvai gyvenam Palangoje, atstumas tarp namų mūsų yra gal 1 kilometras, tai jie kiekvieną mielą dieną sulaukia mūsų kaip svečių. Labai gerai sutariam, visą laiką lankomės, visos atostogos vyksta kartu ir dabar galiu pasakyti, kad tas santykis, jisai yra netgi daug stipresnis, negu kad buvo paauglystėje. Baigdama mūsų pokalbį ir tikrai rekomenduodama visiems perskaityti šias puikias knygas, netgi jeigu esat jau labai labai dideli paaugliai, šias puikias įvertintas knygas, abi dvi knygos buvo įvertintos kaip geriausia ir viena iš 3 geriausių. Dar noriu paklausti, jūs dažnai važiuojat, tikiuosi, kad dažnai susitinkat su jūsų skaitytojais, matot juos, kokie jie yra. Tai kuo jie gyvena? Ar gal galima atsakyti klausimą, kuo jie gyvena? Ir dar, ko jūs palinkėtumėt savo paaugliui ar paaugliai tam žmogui, kuris buvot? Aš galvoju, kad dabartiniai paaugliai ir gyvena dabartimi. Jie gal mažiau suka galvą dėl to, kas buvo, ir visiškai nesuka smegenų dėl to, kas bus. Jie labai, šiaip apskritai, jie labai daug paima iš gyvenimo. Nesvarbu, kad tos socialinės medijos ir taip toliau, bet jie tiek daug į save sugeria informacijos kiekvieną dieną. Net atrodo, kai jisai tenai va šitaip sėdi ir skrolina, bet mes... Jisai jau ir tą pamato, ir aną pamato, ir tą išmosto, o čia kažkoks tai gyvenimą palengvinantis triukas, tai čia kažkokia pasaulio vieta nematyta. Jie labai, labai daug paėma, ir ne tik paaugliai, bet ir vaikai. Ir gal mano palinkėjimas, va, jiem kaip tik ir būtų tas toks truputėlį sustoti ir apsidaryti aplinkui, gal šiek tiek daugiau dėmesio skirti savo artimiesiams ir draugams. Iš tikrųjų, gal to paties būčiau palinkėjus net ir savo paauglystėje. Ir dar, aišku, pasakyčiau, kad, nu, biški chill, atsipalaiduok, paprašiau į viską žiūrėk, nesakau. Ta paauglystė tai yra arba juoda, arba balta. Tai kažkaip vaivorykštės spalvų dažnai net nėra. Nu, aš savo asmeniškai paaugliui, tai nežinau. Visai ten gerai gyvenau, viskas ten plius minus tvarkoj buvo. Ir nelabai, kad net norėčiau, kad ten būtų kas nors buvę kitaip. Bet aš dabartinius paauglius gal šiek tiek labiau užjaučiu, nes mes gyvenam labai ramiais laikais, o aš dabar, kai pagalvoju, jeigu būčiau paauglys ir čia COVID-as, nuotolinis mokymas, jis įsijungia, viskas sugriūna, tavo pasaulis užsidaro į dėžutę, nedaug dieve gyveni būti, dar su broliu, sesė, tėvai irgi iš namų dirba, chaosas didžiulis. Dabar turim jau 1,5 metų karas Ukraina užpulta, irgi neaišku, tas visur naujienos, neigiamų naujienų srautas, neaišku, kas bus, kaip bus, ir, o tau vis tiek rūpi dabar gyvenimas, tau rūpi, kas bus, kai baigsi mokyklą, ir tam reikia irgi kažkiek ruoštis, atsakyti tuos elementarius gyvenimo klausimus, kas, su kuo būt, kokiam būt, ką veikti, kuo domėtis, ir tai yra sunku, ir aš dabar labai užjaučiu ir jums tiesiog stiprybės, ir šiaip žinokit, knygose galite rasti tiek daug gerų atsakymų ir patarimų, kaip žiūrėti į pasaulį, į gyvenimą ir kaip būt biški labiau chill kartais net. Tiesiog ir tas, kai suprasit, kad tos problemos vis tiek jos tęsiasi nuo prieš minus 1000 kažkiek metų, tai tas biški pasidaro lengviau, kad jeigu tiek daug žmonių išgyveno, nu, tai išgyvensim ir mes. O paskui, baigus mokyklą, prasideda kitas etapas, dar baigėt kokį universitetą, pradedat mokėti sąskaitas už šildymą elektrą ir žinokit, viskas visai pasikeičia ir taip galvoju, visai įdomus tas gyvenimas kartais. Ir viskas daug ramiau. Tokia ramia, gražia gaida ir noriu jums labai padėkoti visiems, kas išėjo į kiemą, pabuvo kieme kartu su mumis ir dėkoju ir organizatoriams ir linkiu jums dar gražaus vakaro ir gražių kitų kiemų. Ačiū visiems. Ačiū. Dar tada norėčiau paklausti, gal žiūrovai turėtų klausimų mūsų svečiams? Gerai, tuoj. Tai bus galima, paskui čia kur nors susitiksim. Labas vakaras, klausimas jums abiems. Jeigu taip galėtumėt suskaičiuoti, kiek kartų, kol išleidot knygą, ją perskaitėt patys, įskaitant, kad pirmą kartą, kai rašėt jau vienas kartas, ir
Kiek kartų tai prasisuko? 4 arba 5 leistos knygos dar neskaičiau ir bijau. Gal dar klausimų būtų? Dar neatsakė ir... O, per 10 metų rankraštį skaičiau per daug kartų, o išleistos neskaičiau ir greičiausiai neskaitysiu. Čia žinokit, visi autoriai bijo, nes paskui rasi kokią klaidą ar dar kažką, tai... Ir tada galvosi, blema, čia reikia visai kitaip rašyti. Arba čia galėjo būti koks nors ten siužeto vingis gudresnis. Mes dabar būnam blogiečiai, užtempiam laiką, tai žinokit, man buvo tas etapas, kai aš jau suderinau su leidykla, kai man atsiuntė redaktorė savo pataisimus, aš ten visai nepykau. Ir tada aš ją skaičiau 3 metai kažkur nuo pradėjimo ir didžiosios dalies parašymo. Ir buvo tiek daug dalykų, kur aš norėjau iš tikrųjų pakeisti, bet man atėjo tokia mintis, jeigu aš ją rašiau, kai man buvo kokie 27 metai, man dabar tuo metu jau buvo koks 30 metų, tai gal aš ir paliksiu savo 20 metų amžiaus mintis, kokios jos buvo. Dabar aš tikriausiai tą pačią temą rašyčiau visiškai viską kitaip. Nes nu, žmonės naujų patirčių įgyjam ir mąstymas pasikeičia kartais. Ar būtų dar klausimų? Tai tada labai labai garsiais plojimais padėkojame Viktorui, Agnesai ir Monikai. Ačiū, kad šiandien atvykot pas mus. O dabar kviečiu visus bendrai nuotraukai, kas jau tapo labai gražia tradicija, tai prašau visus svečius ir dalyvius prie scenos.